Labą dieną, gerbėjami kolegos. Aš norėčiau pašnekėti 20-ųjų, tai yra apie visuomeninį transportą iki 20-ųjų metų, per daug nebėgdamas nei priekį, kad neatrodytų kaip Biliūno laimės žiburys. Kai kas visuomeninį transportą pažįstame per Mercedeso langą, arba pro savo kabineto langą Konstitucijos prospekte, kai kas visuomeninį transportą žinome nusipirkę taloną ir pravažiuodami troleibus ar autobusu. Man visuomeninis transportas yra duona, kurią aš valgau 40 metų. Man teko dirbti prie Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Klaipėdos, Minsko, Gomelio, Smolensko, miesto partnerio Erfurto, Rostoko transporto sistemų plėtros asmeniškai, vadovaujant atskiriams projektams arba dirbant jungtiniuose kolektyvuose. Todėl šita sistema man yra žinoma tikrai iki panagių. Norėčiau pasiremti kai kuriais teiginiais, kurie jau buvo išsakyti ankstesniuose pranešimuose, kad miesto viešasis transportas tai yra socialinė paslauga gyventojams, ne keleiviams, bet gyventojams, mokesčių mokėtojams. Nedarykime šį čia klaidos. Reikalavimai nepakitę nuo anų laikuotė, miesto visuomeninis transportas turi užtikrinti kelionės į darbą 45 minučių laikotarpyje, 75-80% visų dirbančiųjų. Todėl, kaip šnekame apie Dypolis, Vilnius, Kaunas ir taip toliau, kur net Vilnių neužtikriname šito reikalavimo, reiškia, turėtumėm susilaikyti nuo komentarų. Reiškia, kaip atrodė Vilniaus susisiekimo sistema bendrame planai 2005 metais, kuriame buvo numatyta ir transporto priemonių skaičiaus augimas, ir tame tarpe lengvųjų automobilių skaičiaus augimas iki 2020 metų. Kai kas sako blogai tie lengvieji automobiliai, kai kas sako gerai, atleiskite, mėly ponai, lengvųjų automobilių skaičius tūkstančių gyventojų, būtent automobilizacijos lygis, tai yra tas veidrodis, kuriame šiuo metu atsispindi mūsų pragyvenimo lygis visoje Europoje. Jeigu mūsų kaimynai Baltarusiai turi 200 automobilių tūkstančių gyventojų, aš nekalbu, kai kurias kitas Europos Sąjungos šalis, gal ir gerai. O gal ir blogai. Jeigu Lietuva, kaip matote, šiuo metu turi apie 560 vilniečių automobilių tūkstančių gyventojų, tai nėra blogai. Ir iš karto komentaras prieš tai buvusiam pranešėjui. Aha. Bendraime sraute visuomeninis transportas, netgi ant žaliojo tilto sudaro iki 5-7%. Jeigu išmesime iš 5-7%, eilė padidės nežymiai, neatsitiks nieko. Netgi važiuojant į Saulėtekio alėją, kur nėra vietos pasistatyti studentams automobilių. Jeigu pasižiūrėsime, kaip vyksta pasiskirstimas, čia galbūt, reiškia, mano nesutapimas su ministerijos nuomonė, tai pasižiūrėkime, viešojų transportų 10 metais, reiškia, važiavo 31%, individualių transportų 303% ir pėsčiomis ir dviračių 35%. Kaip 15-20 metais viešojų transportą datemsime iki 35%? Nežinau, nes automobilizacijos lygis auga, o tas procentas jau yra. Nebent vėl pradėsime dalinti įlipus į autobusą ar troleibusą kavą nemokamai. Už 3,5 lito galima duoti jau. Reiškia, kaip atrodė Vilniaus bendrame plane, kuris tikrai buvo patvirtintas, nežinau, kokiai partijai tuo metu priklausė Paksas kaip miesto meras, bet jame buvo pasakyta atskirti Vilniaus savivaldybės ir vežėjų funkcijas, tai padaryta, vieningas bilietas įvestas, atnaujinti susisiekimo priemonės, netgi du lietų iš troleibusai paleisti, valio, reiškia, nutiesti troleibusų kontaktinį tinklą ateities Kalvarijų gatvėmis iki Santariškių, paleisti autobusus naujais maršrutais miesto teritorijoje įstatomus rajonus. Susisiekimo sistemos bendrasis planas 2005 metų šiuo metu įvykdytas. 5 metais buvo įvykdytas apie 40%, šiuo metu apie 54%. Anksčiau, iki 90 metų, jeigu įmonės direktorius neįvykdavo plano, jam numaudavo kelnes, viena partija patarkuodavo ir nemokėdavo premijų. Šiuo metu kažkodėl tai savivaldybė gauna priedus.
Norėčiau atkreipdėmėsi apie tas diskusijas, kurias čia politikai diskutuoja, lengvas, sunkus, tramvajus, metro ir panašiai. Nauja elektrinė bėginė visuomenio transporto priemonė, greitasis tramvajus būtų labai reikalingas Vilniaus miestui, tačiau didelės išlaidos iki 50 milijonų litų už kilometrą neleidžia realiai jo tikėtis planuojimo laikotarpiu. Ką gali pervežti esamos transporto priemonės? Ar reikia to tramvajaus? Ir tarybiniais laikais buvo trys miestai, kurie iškrito iš bendros Tarybų sąjungos transporto sistemos reikalavimų. Vilnius, Kaunas, Kišiniovas neturėjo tramvajų tos atgyvenos nuo Konkės laikų, nes troleibusas yra modernesnė transporto priemonė. Tramvajus, reiškia, gali pervesti 10 tūkstančių kilometrų vieną kryptimį per valandą. Autobusas, ypač kur mes turime tikrai gražių Volvo, kur važiuoja į tarptautinį Vilniaus oro uostą, gali pervesti 10 tūkstančių, reiškia, į Solaris Trolino 9600, nu irgi iki 10 tūkstančių. Šiuo metu esami srautai, nu, čia pas mane yra 13 metų rugsėjo mėnesio skaičiavimai, ant žaliojo tilto, kur praeina pagrindiniai visi visuomeninio transporto maršrutai, po to išsišakoja trys kryptys, 3780 keleivių. Ar sugebėsime pervežti su troleibusais ir autobusais? Taip. Pakalbėkime apie kainą. Čia palygino cukraus kainą ir kelionės kainą. Studentai, kurie važinėja į Saulėtekį, o čia buvusių savo studenčių, matau ir šitoje salėje, reiškia, viską vertina alaus kainą. Pasižiūrėkime, jeigu aš važiuoju visuomeniniu transportu be persėdimų 4,2 vidutinės kelionės ilgis Vilniuje, su vienu persėdimu 7 km, su dviem persėdimais 10,5 km, praktiškai su dviem persėdimais galime atvažiuoti iš aukštųjų panerių į Santariškės arba iš aukštųjų panerių į Saulėtekį. Ir čia kai kas iš moterų sakė, va, aš negaliu nuvažiuoti. Be 3-4 persėdimų. Tai irgi netiesa. Reiškia, kelionės kaina visuomeninių transportų šiuo metu 3,5 plus 3,5 lito. Kodėl nebeliko galimybės nusipirkti kioskę už 2,5 lito, aš nežinau. Už 500 litų, už 100 litų aš galiu nusipirkti bilietą kioskę arba pardavimo vietoje. Kodėl aš turiu trukdyti vairuotoją, apie tai pakomentuosim. Kelionės kaina individualių transportų 7 km, prie šiuolaikinių benzino kainų. Nieko neatsitiks, jeigu ir neliks visuomenio transporto. 3,36 lito vienam keleiviui, kai kainuoja 4,8 lito arba šiandien 4,5 lito vienas litras benzino. Reiškia, čia daug šnekame apie visuomenį transportą, tačiau niekas iš pranešėjų iki šiol nešnekėjo. Mokesčių mokėtojas sumokėjo pinigus, o ką jis gauna už tai? Niekas nešnekam apie visuomenio transporto kokybę. Tiesa, šnekėjo, kad tenai biški dūminai į saloną dūmai veržiasi ir panašiai. Tačiau mūsų pagrindinai domino tokie dalykai, kaip priimo laikas iki stotelės, reikiamo maršruto transporto priemonės laukimo laikas, važiavimo laikas pirmoje transporto priemonė, persėdimo laikas, važiavimo laikas antrąją priemonę, nuėjimo laikas iki traukos objekto. Todėl bendra kelionės trukmė, vidutinės, reiškia, kelionės greitis yra pagrindinis rodiklis. Toliau kiti rodikliai, keleivių skaičius vienam kvadratiniam metrui, 4,5, 5, netgi 8, o kai kada buvo ir 10 keleivių penktajame suporientam autobuse, kol dar paksas nebuvo nutiesęs kontaktinio tinklo į Saulėtekį. Reiškia, nu, temperatūros salonė ir panašiai. Reiškia, pagal priimtas Europos, daugumą Europos Sąjungos ir ne Europos Sąjungos, bet Europos šalių, reiškia, Šengeno šalių, reiškia, rekomenduojamas kelionės greitis, jeigu turime level of service, būtent kokybės vertinimas, 302 km, 207, turime išlaikyti bent C lygį, jeigu rekonstruojame sistemą, 24 km, mes šiuo metu turime tik D, E ir F lygius 18, 16, 14 km. Čia eina kalba apie Vilniaus rodiklius. Reiškia, pažiūrėkime į apie tas A juostas, kurias čia tiek daug šnekėjome, va įvedėme Švitrigailos gatvėje. Ką tai reiškia? Iš buvusių dviejų juostų, lengvųjų automobilių vairuotojus išvarėme į vieną juostą, sukišome, gavome prisotinimo laipsnį 1,12 ir juostos paprastai praleidžia 1800 automobilių per valandą, o sankryžoje
kai tą juostą reikia padaryti į dvi eismo kryptys ir įstatmeną kryptį, taip, praleidžia, na, maksimum 820 tik tai automobilių per valandą vienai eismo juostai, viena kryptimi, jeigu važiuojam tiesiai, jeigu darom posūkius, dar mažiau lieka. Todėl, jeigu išvarome lengvojo automobilių vairuotojus į vieną eismo juostą, suvarome juos, ką gauname? Ogi gauname tai, kad pagal konstituciją pirmaeilininkai važiuojantys pirmąją eismo juostą su visuomeniniu transporto priemonėmis gaunasi nelygus antraeilininkams. Konstitucija draudžia diskriminuoti žmonės. Konstitucinis teismas tai smerkia. Pažiūrėkime, ką mes turime Švitrigailos gatvėje. Apie Savanorių prospektą nekalbu, kažkada tai buvo ten tikrai gerai padaryta. Bet šiuo metu A juosta užbraukta, prie Vilniaus Vingio pasižiūrėkite. Jeigu sudarėme vieną eismo juostą, uždėjome pirmiausia, apažiok kvartalą. Netgi asilas nutrūkęs nuo grandinės tiesiai eina prie šieno kupėtas. Kodėl aš turiu pažiūrėti visą eismo juostą? Todėl, negalėdamas į Gorduko gatvę nuvažiuoti į elektronikos fakultetą važiuojant nuo Naujininkų, aš pavažiuoju dar už sankryžos 50 metrų. Atsistoju pirmoje eismo juostoje, kur galiu įvažiuoti į kiemą, rodau mirksiuku, o iš priešais ateina galingas rautas, kuris manęs nepraleidžia. Aš stoviu teną ir blokuoju tą antrąją eismo juostą. Todėl, kaip darome tokius sprendimus, pagalvokime pagal seną patarlę, rusišką patarlę. Simras atmėri, vasmoj atrieš. Deja, šitas juostas darome. Aha, o man atrodo, reiškia, pasižiūrėkime, kaip atrodo, sakysim, kitos priemonės. Sakysime, turime visuomenį transporto sustojimą sankryžoje. 5-15 sekundžių, aha, 25 sekundės ten, sakysime, prastovi vienoj sankryžoje. Reiškia, įvertinkime stotelių skaičių, įsėdimo laiką stotelė, nu, visur vienodai, 25 sekundės. Ir štai pasižiūrėkime, va, turime pasiekti Vilniuje maždaug 17 km. Nu, beveik 18 km greitį, tai, ką jūs matėte prieš tai buvusią lentelį. Ką mes šiuo metu padarėme, gerbėme visuomenio transporto atstovai? Ogi pasakėme, iš anksto neturi teisės pasirūpinti bilietų. Nu, aš atvažiavau iš kaimos, žinote, ten iš Plerpiškių ir iš kur. Perku pas vairuotoją, vienam keliui aptarnauti vairuotojo stotelėje papildomai sugaišta. Kiek? 25-35 sekundės. Jeigu tokius trys keliai jūs aptarnauja, kaip jūs tilpsite į grafiką? Kalbam apie naujas visuomenio transporto rūšis. Taip, mes turime Vilniuje. Miesto geležinkelis. Stotis oro uostas. Aš nekalbu apie stotis aukštieji Paneriai, stotis naujoji Vilnia. Ten neblogai. Reiškia, mano su studentais atliktų tyrimų duomenimis, stotis oro uostas važiuoja 6 keleiviai viename traukinyje. Dar tuomet buvo atlikta be greitųjų transporto priemonių. Autobusas numeris 2 oro uostas Šeškinė. Oro uoste įlipo 32 keleiviai. Vidutinis salono užpildymas 56 keleiviai. Ar reikia man tos automotrisos? Nežinau. Reiškia, norėčiau palyginti, čia visi kaišė man Vancouverius, Londonus. Ir kas man tas Londonas? Ten visi komunistai net kairėje pusė važiuoja, ant kiek jie į kairę pasislinkė. Jie nežino, kas tas yra metras. Aš norėčiau palyginti su mūsų kaimynais Latvijais ir Estais, nuo kurių mes... kur visi kartu startavo 90-aisiais metais bendrajame kelyje. Reiškia, šiuo metu Rygoje 815 tūkstančių, Rygos aglomeracija 980 tūkstančių, nu, ten sviruoja vasarą daugiau mažiau, turi 52 autobusų maršrutus, 24 troleibusų maršrutus, reiškia, ten, kur daug studentų, Kipsaloje, kur yra Rygos technikos universiteto statybos fakas ir kiti fakai, reiškia, aptarnauja ne tramvajai būtent, o troleibusai. Be abejo, turi 12 tramvajų, gerai dirba miesto ir priemiesčio geležinkelis, ypač vasarą Ryga Jūrmala. Ten Žirinovskis irgi mėgsta šitą liniją. Žvilgtėme į buvusį mūsų miestą partnerį, kuris tikrai gyvena pagal 22 suvažiavimo direktyvas. Dabartinė žmonių karta gyvens komunizmo sąlygomis, visuomeninis transportas bus nemokamas. Taip,
Talniečiai turi nemokamą transportą. Taip, nu, mums artimas pagal didį Vilnius, Kaunas, Talinas artimi miestai, 412 tūkstančių gyventojų, reiškia 68 autobusų maršrutai, troleibusų maršrutai beliko 7, taip jie nuėmė ten į vieną maršrutą, tramvajus 4, priemiesčių geležinkelis 4. Tačiau pagrindinis traukos potencialas Taline kaip ir Vilniuje yra kas? Studentų miesteliai, į kuriuos iš karto atvažiuoja, na, pusantros dviejų valandų laikotarpė maždaug po 10 tūkstančių keleivių. Socialiai remtinų, va, kurios išlygina paskui miesto savivaldybė tenai, suteikdama lengvatinį bilietą ir panašiai. Norėčiau pabrėžti, kad mūsų tame, kur yra Talino technikos universitetas, reiškia, nėra tramvajaus, o atvažiuoja netgi 3 troleibusų linijos. Reiškia, mūsų Vilniaus miesto partneris Erfurtas, Vilniaus gatvė, Vilniaus prekybos centras Erfurte, Erfurtas gatvė Vilniuje ir panašiai. Na, ten miesto meras leidžia stotelėse pardavinėti, netgi stotelėse pardavinėti automatuose bilietus ir, reiškia, kiekvienoje stotelėje už tai sutampa nuo 24-48 sekundės vienam keleiviui. Ypač jeigu gražos reikia išduoti, sako, va, aš tik tai 100 litų turiu būti ir taip toliau. Kokios išvados? Siekiant pagerinti Vilniaus miesto viešąjį transportą ir pritraukti daugiau kareivių, būtų reikalingos sekančios priemonės. Pirmas, ilgalaikis transporto sistemos planavimas. Bendrajame plane, kas 15 metų turėjo būti atraujinama, bet atsižvelgti, o ką buvom numatę pereitam. Visiškai užmiršome tokius specialiuosius planus kaip kompleksinė transporto schema, kuri anksčiau būdavo rengiama kas 7-8 metai ir po naujų mero rinkimų visiškai nesvarbu buvo ar per priekinės įlipsime duris, ar per visas duris įlipsime. Reiškia, taip pat pasigendame eismo organizavimo schemų, kurie turėjo būti rengiama kas 3-4 metai, atsirado naujas sekėjos prekybos centras, atsirado naujas vedukas į oro uostą, gerai, persirgysime maršrutus ir nudažykime tas eismo juostas, jeigu įvedėm visuomenį eismo juostą, uždrausdami kairiuosius posūkius, nubraukdami tą pusantro metro punktyrį, ar atsiprašau, 4 metro punktyrinę liniją, uždėdami 2 ištisinės baltas eismo juostas. Elektrinio miesto transporto prioritetinis vystymas turėtų būti paremtas tuo, ką jūs mokėtės dar vidurinėje mokykloje. Jeigu primiršote, priminsiu, kad elektros variklio naudingo veikimo koeficientas 0,88, vidaus degimo, nesvarbu, ar tai būtų dujinis, ar dyzelinis, ar benzininis, 0,28, 0,32. Jeigu šnekate apie žalę transportą, vat, apie atmosferos teršimą ir taip toliau, reiškia, ką aš nekėjau, pirmasis mūsų pranešėjas, tai va, čia verta prisiminti. Toliau turėtų būti atliekamas viešojo transporto eismo koordinavimas ir dispečerizavimas. Ne taip, kad vienas paskui kitą vienu metu praeina 3 troleibusai, arba 2 troleibusai plus 1 autobusas, ypač jeigu priekyje privatus autobusas, kuris sušluoja visus keleivius šitoje atkarpoje, nu, konduktoriai tai reikia šokoladų ir kavai. Reiškia, todėl apie, reiškia, artimiausia uždavinukas Vilniaus susikimo paslaugoms turėtų būti nusipirkti mergaitę, kuri mokėtų 60 minučių padalinti iš 7. Į sveiką skaičių nesidalina. Reiškia, kai nekalba apie prioritetą visuomeniam transportų sukūrimą, norėčiau pabrėžti, ne eismo juostoje, kuri praleidžia 1800, bet sankryžoje turėtų būti sukūrimos prioritetas. Kai aš važinėjau Talinę, aš šito nejaučiu, bet kai aš važinėjau tam pačiam Berlyne ar kitur, aš visuomet o ypač to garsioje Šveicarijoje, Ciuriche, Bazelė, aš visuomet su savo automobiliuku stengdavosi įsibrukti į pirmąją eilę paskui troleibus arba tramvajų. Todėl, kad jisai privažiavęs sugeneruoja, aha, duokit man žalią signalą greičiau. Ekologiškai turėtų būti paresta, ekonomiškai turėtų pagresta visuomenio transporto bilieto kaina. Jeigu bilieto kaina kainuoja, reiškia, brangiau negu vieną laus bonką, kaip sako studentai, jinai yra per didelė. Už tai Talinas, nusileisdamas studentas, sakė, gerai, jums nulis.
turėtų būti pagrėsta visuomenė transporto kainos dotacija ir lengvatinės sąlygos. A va čia jau turėtų būti ne, reiškia, ne technokratų reikalas, o būtent partijų ir savivaldybės funkcija. Duoti 50% dotacijos, duoti 80% dotacijos, o gal duoti 100% dotacijos, kaip yra Taline. Viskas tas yra paremta specialia literatūra, reiškia Vilniaus bendruoju planu iki 5 metų, iki 15 metų, reiškia, na ir atskirai statistiniais duomenimis iš Rygos ir iš Talino. Ačiū uždėmesi, laukiu komentarų. Taigi, žiūriu laikrodį dar kažkiek, tai mes jau stipriai labai atsiliekam nuo programos, taigi, kai buvo numatyta klausimai atsakymai pranešėjim, kurie pirmoji daly kalbėjo, manau, kad tie klausimai atsakymai galėtų būti blico forma, nes iš tikrųjų laiko mes turim labai nedaug. Tai gal komentarai yra? Aš... Komentarai, abeja dar trys komentarai po minutę. Prašau. Gerbiamas docentas, aš tik norėjau paklausti, vat, ir labai temiškai, kad paskutinė skaidrė su literatūros sąrašu. O kodėl jūs neatkreipėte dėmesio, kad Vilnius yra vienintelis miestas Lietuvoje, kuris turi transporto teritorijos planavimo dokumentą? Naujų transporto rūšių specialų į planą, kuris buvo patvirtintas 2012 metų gruodžio 19 dieną taryboje. Ir jis pretenduoja ir miesto judumo dokumentų pagrindą, ir kitus. Ir, nu, jūs gal ir nustepsit, po to sekančiose pranešimuose pas mane bus šiek tiek kitokių skaičių. Ne, tai dėl skaičių, tai priklauso nuo metų ir, reiškia, netgi nuo dienų, darbo dienų, sakysim, srautų sviramas ir panašiai, taip, kai kurie skaičiai gali skirtis, bet aš rėmiausi tais pagrindiniais dokumentais, kaip Vilniaus bendrasis planas, Vilniaus bendrasis planas iki 15, ten iki 5 metų, kurie buvo, kurie irgi buvo rimti dokumentai ir panašiai. Ir jeigu šiuo metu projektuojam paprastus pastatus, mes turime projektinius pasiūlymus, turime techninį projektą, turime techninį darbo projektą arba darbo projektą, tai bendrieji planai to, kaip tokie parengti yra, o reiškia toliau, tiek nei Kaunas, nei Klaipėda, o dabar Vilnius sako, nu, 12 metais va, jau patvirtinam specialųjį planą vienas, nu, kur vystysim transporto sistemą. Tačiau, reiškia, iki tokio lygio, kad eismo organizavimo schemos, užbraukiama A juosta, o iki galo viskas nerealizuota, o šnekame, kad aha, turime koordinuotą eismo reguliavimo sistemą Vilniuje. Deja, jos nėra. Kas matėte, mėlyną baltą ženklą, kurio būtų 50 kvadratiniam fone, baltas skaičius 50 arba 45 km per valandą. Antakalnio gatvė ir kitose gatvėse, sako, ten yra įrengta koordinuota sistema. Deja, to nėra. Taip, ar yra dar pasisakančių? Aš turėjau vieną repliką pasakyti. Iš tikrųjų yra nenuseklumo jūsų kalbėjime apie ajuostas ir aš tokiu paprastu gyvenimišku klausimu. Jūs tikriausiai, aš atsiprašau, aš klystu, jūs galbūt esat jau pensijoje, ne? Arba jūs galbūt kada nors turėsit problemų su pajamomis, nes mūsų pensijų sistema, mes žinom puikiai, ir yra daug problemų pas žmonės. Ir kažkada jums teks galbūt prašyti šilumos kompensacijos. Tai yra irgi nelygybė prieš mane, kuris uždirba ir man viskas tvarkoja. Ir aš man nesinori. Aš čia utriruoju, aišku, žinoma, taip negalvoju, bet tai yra nelygybė, tai yra mano teisų pažeidimas, aš galiu į konstitucinį teismą kreiptis. Todėl nereikia, ta prasme, savo žinojimo vienoj srity perkelti kitą į politinę srity. Čia yra aiškus interesų konfliktas su juosto. Taip, neįmanoma tokiam mieste kaip Vilnius suderinti dviejų interesų – automobilininkų ir viešojo transporto keleivių. Kažkas turi nukentėti, kitaip nebus. Ir ta prasme, jeigu jūs, jeigu pensininkam ir šeimom galbūt reikia tų automobilių labiau negu sveikam žmogui, ir šiaip visiems sveika yra prasieiti kitos stotelės. Ir deja, kitaip nebus. Normaliam mieste tu turi turėti prioritetą ir negali patenkinti visų poreikių. Ir jeigu tai yra viešas transportas, tai viešas transportas. Individualus tvarkojame. Šiandien turim smarkiai perviršę visus įmanomus skaičius. Mes esam dar tam industriniam laikotarpį, kada jūs buvot jaunas, tada taip. Tada automobilis buvo pažangos rodiklis. Šiandien automobilis yra atsilikimo rodiklis. Ačiū oponentui už šitą komentarą. Tačiau norėčiau pabrėžti, kad reiškia, įvedus A juostą, šviesoforų darbo planai sankryžoje nebuvo pakeisti ir jeigu jūs atvažiavote pirmoje eismo juostoje visuomeniniu transportu
ir antroje eismo juostoje prisotintos lengvaisiais automobiliais, reiškia, jums vis tiek specialiai nebus sukurtas pirmos eismo juostos prioritetas, reiškia. Na, šį čia be abejo, jums reikėtų išdėstyti visą transporto srautų teorijos kursą, kurį, reiškia, man teko skaityti eilę metų mano magistrantams ir panašiai. Bet dar kartą noriu pabrėžti, problema ne eismo juostoje, problema sankryžoje, į kurią atsirėmė eismo juostos. Dažnai eina dvi eismo juostos sankryžoje, padarom trumpą išplatimą, short lane, reiškia, trečią eismo juostą ir panašiai. Ir va, jeigu šitoj eismo juostoje sukursime į valdymą eismo juostomis, o ne sankryžos bendra. Talinas, tarp kitko, turi valdymą eismo juostomis, reiškia, kur žalės šviesoforas, kiekviena eismo juosta gali užsidegti po 5 sekundžių ir panašiai. Tokios juostos labiausiai trūksta Kalvarijų gatvėje, išvažiuojant į žalįjį tiltą, kur, reiškia, yra visame transporto suporinta netgi stotelė, ir troleibusų vairuotojas sako, o aš turiu pirminybę, aš išvažiuoju iš. O vairuotojas važiuodamas antrą juostą jo nepraleidžia, nes jis yra teisus, jis važiuoja savo eismo juostą, o troleibusas išvažiuoja ne iš stotelės, o iš pirmosios eismo juostos, iš kurios uždrautas dešinys posūkis į centrinę Vilniaus universalinę parduotuvę. Su to negalima ginčyti, žinoma, bet aš tik tai pabrėžiau vieną svarbų aspektą. Jūs, kai pradedat pulti juostas, tai mes tada ir sustosim, ta prasme, tame vystymą. Žinoma, taip, teisingai, jūs ką dabar pasakėt, su to negalima ginčyti.